Sveiki, mėly žiūrovai, čia šiandien mėly saltau. Ir aš žinau, kad grįžau po ilgo laiko, bet šiandieną mes turime dar vieną naują video. Taigi, nesijaudinkite, čia bus ne tikro blokso, bet labai fun video bus. Aišku, mes pasilinksminsim ir bus žiūri smagu. Dabar mes darysim challenge tokį, kad yra mano pačio rastas bugas, kurį aš pats atradau. Dar niekas nežino šitą bugą, bet aš žinau. Stebėkite, mano draugai žino irgi šitą bugą, nes jie matė, kai aš trolinu žmonės jau ilgą laiką. Taigi, dabar eisim surastim kelius žmonės. Einam žmogų kažkokį surast. Pavyzdžiui, gal... Ne, jisai nenori gerai. Tai einam, pavyzdžiui, kažkokį žmogų surasti. Pavyzdžiui, žiūrim. Maždaug kažkokį žmogų susirandat. Ir naudojat. Nu, matot, aš apačioj turiu tokį fortune cookie ir keiką, žiūrėkit. Jip, štai. Ir go. Ir mes turim bugas going on. Ir jo. Štai ir bugas kaip veikia. Bugas veikia, jūs išmetat fortune cookie ir keiką. Ir jo, jūs išmetat fortune cookie ir keiką. Ir jo, ir tai jūs įsibugina, prisilietis prie žmogaus su savo ranka. Ir štai, jūs užbuginat žmogų. Jūs privačiat jam turėti, kaip sakant, tokį dalyką. Ir jis, sak, negali pavydėti, pavyzdžiui, žiūrėkit. Aš dabar tutorialą išmesiu, žiūrėkit. Mes turim, žiūrėkit, tortą ir fortune cookie. Žiūrėkit, tai kas, kai matot, jūs turėsit turėti nuo vieną fortune cookie ir vieną keiką. Tik atsargi, aišku, nesuvalgykit jo. Nes jeigu suvalgysit, žiūrėkit, kas bus. Palaukit, ne, aš gal geriau šiaip nerodysiu, vėliau ant pabaigos parodysiu, kas vyksta, jūs žinosit, kas vyksta. Jums jok žodžiai ant ekrano bus. Jo, tai dabar, o mes einam dabar prie pointo. Kaip veikia šitas bugas? Dabar atrodo kaip magija, nes keikas ir fortune cookie, kažkoks iškeiktas fortune cookies, kuris padaro glitchą. Tai aišku, tai. Mes padaryt, tai yra bugas, kuris tau prilipina prie tavo rankos keiką. Ir jo, štai taip, stebėkite dabar. Jūs padarot tai. Išmetat fortune cookie, ekvipinat keiką ir išmetat keiką. Jums dingsta fortune cookie, atsiranda keikas rankoj. Ir prisiliečiat prie žmogaus ir bum. Ir mes turim įlindus į žmogų. Dar geras būdas yra, kaip sakant, naudoti boomboxą kartu. Tai jo. Tai dabar jau žinote bugą. Kai veikia. Taigi, čia labai yra trumpas video, aišku, nes aš daugiau neturiu ką jums parodyti dar daugiau. Bet šiaip galim mes dar ekstra, nu, kaip sakant, mes padarysim ekstra footage'ą. Nepabėkite, mes padarysim ekstra footage'ą. Dar niekada dar gyvenime nesu savo video daręs ekstra footage. Bet darysim ekstra bonus footage, turminti. Ne ekstra footage, bet bonus footage. Dabar mes darysim, kaip sakant, bonus footage jums. Kaip galima laisvai įsibuginti į vieną vietą. Vas stebėkite. Važiuosime į vieną vietą, aišku, jis mano nauja mašina. Tai aš turiu važiai, turiu šį naują mašiną. Jo, aš turiu naują mašiną. Ir jo, lėkim. Kas yra, kai kurie profai žinojo šitą dalyką. Bet kiekvieną, kad jūs nuvažiavę, jūs galite matyti, kad, pavyzdžiui, kažkas čia yra, pavyzdžiui, žiūrėkit. Mat, yra kampai kažkokie, o tokie kaip doorway. Jo, kas galvoja, kad tai yra kažkoks mitas, tai yra mitas. Nebėgite dabar. O, mes bandysime įsibuginti tą vietą. O, patikėk, labai nėra lengva įsibuginti, žinokit. Ok, nepavyko. Labai daug laiko šiaip užtrunka jau ką, bet jeigu man pavyks labai greitai įsibuginti, tai gali būti lucky. Stebėkite. Ui, dar galite daryti, naudoti savo mašiną kartu, kad jums kaip užblokintų keliuką, žiūrėkite, stebėkite. Tik padarote taip, ir there you go, užblokuojat. Oi, o, ir štai suvalgiau tortą, ups. Jo, kai matė, kas vyksta, tai yra, kad aš suvalgiau tortą. Aš jokių editų nenaudoju, kai matė, štai čia iš tikrųjų man tai vyksta. Tas būna, kai jūs suvalgot tortą.
Užtrunka 20 sekundžių, kol jums pranyksta efektas. Štai. Neilgai. Bet biškai taškiukai atsiranda. Bet viskas yra gerai. Čia dar ne viskas. Taškiukai jums pranykša, aišku. Tai priparkuokit mašiną tai, kad jūs galėsite atsiremti ją. Štai taip. Dabar lendam. Oh my god, nepavyko. Laukit. O, beveik. Čia buvo close. Ir čia irgi buvo close. Irgi buvo labai labai close. Pabandom dar kartą. O, ir mes įstrigom į šopą. Jo. Mes įstrigom į šopą. Puiku. Palaukit, jūs galite atsibuginti su motorcycle'u. Štai taip. Atsisponinkit jį ir įeikit į first person ir apsukit jį. Jeigu taip jums yra, jūs galite taip apsukti ir padaryti. Jo. Štai, dabar mes galime įlysti vidų. Oi. Labai, žinokit, nelengva yra. Nes šitas glitchas gali užtrukti kažkur apie pusvalandį, jeigu turite tai šitą, aišku. Bet ko jums reikės, yra šito, aišku, cloak, va štai, astral cloak, kuris jums leis, aišku, skraidyti. Aišku, štai taip, super jumpas, glaidas ir jo greitesnis bėgimas. Jums to reikės. Bet čia būtinas dalykas, nes kitaip jums nepavyks įsibuginti. Čia būtinas dalykas, jo. Sakau, čia būtinas. Bet tai dabar pabandykime įsibuginti, biškai užtruks laiko, nes aišku, aš nesu meistras ant bugų. Geriausia, naudokit roketą, kurio aš dar neturiu, neturėsiu. Jau neuž ilgo turėsiu roketą tokį, kuris bus dvigubai laisviau, aišku, praeiti. O, kai matė, atstumė mano mašiną. Šitas bugas, tad reikia jam skilo žiauriai daug, kad galėtum prasibuginti prie jį. Štai. Ne, nepavyksta, pabiški. Bet tuoj parodysiu, kad tikrai ten yra kažkas. Galite bandyti dar plus, galbūt, nežinau. Galite bandyti su šitu airplane'u. Šito oro balionu. Ateinat? Stebėkite dabar, ką darau. Ateinat? Pastatot airplane'ą. Dabar, kai jis yra čia, bandykit jį įsibuginti. Ir jo, jūs galite jį, kaip sakant, įlysti. Plemba. Nenori įlysti. Labai yra nelengva, žinokit. Nu va, dar vieną kartą galim padaryti. Ką padarot? Pastatot oro balioną štai čia. There you go, dabar gerai. Kaip dabar taip turit šitą dalyką, turėtų pavykti įsibuginti, bet nepavyko. Labai failas didžiulis buvo. Jo. Ir dabar mes... Jo, tai kas yra už durų, aš tikrai jums įrodysiu. Štai dabar žiūrėkite. Štai, žiūrėkite. Matot? Negaliu daug parodyti, bet tai... Matot, ten yra rūmas. Tik tą ir galiu parodyti. Tai yra rūmas. Ten yra rūmas. Ir iš tikrųjų tai yra... Bet jeigu jums, aš nešvaisysiu jūsų laiko ir aš tiesiog noriu taip pasakyti, kad ten yra kažkas už tų durų. Ten yra kelios sofos, vienas toks karpetas vidury ir jo, tai tas yra. Ten panašiai kaip ovnerių rūmas, kuriame galima labai sunkiai įsibuginti. Atsiminkit, jūsų motorcycle'ai šį kartą nepavyks. Nepavyks taip daryti ir jo, va, matėt? Žiūrėkit. Pavyks kažkaip. Atrodo, veikia. Nepanašu biškai, bet tai turėtų veikti. Oh my god, kaip greit išlaužinamas. Nu, ir dar kartą biškai pabandysime. Štai čia. Ir buginam. Nu, dar kartą. Close, žiauri close. Gerai. Dar... O, matėte, tą kartą jau buvau smigęs. Smigau į tą. Wow. Gerai, čia tai triukas buvo. Nu tai jo, čia trumpas video. Atsiminkit, šiandieną dar vienas video laukia. Ir galbūt dar ekstra video bus. Dėl to, kad jūs manęs pasilgote, aš buvau labai daug per daug ilgai atsipūtęs. Aš tiesiog nieko tiesiog nedariau. Tiesiog žaidžiau. Ir jo, kad su draugais veikiau. Ir jo, tas ir yra. O dabar aš vėl grįšiu atgal prie jūsų YouTube'inimo.
Taigi, žmonės, laukite kito video, greitai uploadinsiu šiandien, laukite, ne dabar negreitai, jau turėtų būti dabar greitai kažkur, jeigu tik būsiu neusiemęs kažkuo, tai šiandien turėtų būti video. Ir jeigu netingėsiu, dar bus ekstra video. Taigi, čia netikro bloksas, šiandien galbūt bus TrumpTFM, rašykit idėjų, duokit klausimus, darysiu Q&A. Ta, kaip sakant, Q&A, tam, kaip sakant, question video. Ir jo, ir jeigu norite, kad aš taip daryčiau Q&A, tai duokite daugiau, kaip sakant, klausimų man, tai. Nes, matau, klausimų neduoda, tai. Jo, duokit, užduokit klausimų, Twitteris, aišku, irgi stovi, rašykite Twitterį, Twitteris greit atsidarys, mano žaidimas per Robloxą irgi atsidarys. Pilnas pluginų, pamatysite, dar jis kol kas yra uždarytas, tam bus galėsit pirkti už 10 robuxų early access. Būtinai turite turėti robuxų, kad galėtumėt įeiti į jį, nes bus early access, beta testinimas, galėsit testuoti jį. Ten gali būti daug glitchų dėl to, kad ta žaidimas dar nėra pabaigtas. Jis bus pabaigtas ir jis, kaip sakant, bus pats sutvarkytas. Bet jo, čia buvo Emilis LTU, labai ačiū, kad jūs visi dar vis liekate su manim. Tikimės, kad bus labai geri orai, aš labai džiaugiuosi, kad jūs visi dar vis laukite mano video, dar plus livestreamos artėja, laukite, noriu, kad jūs visi būtumėt mano livestreame, nes bus žiauriai daug smagumo, tikimės, kad jokių lago nebus, ir tikimės, kad bus žiauriai smagu, tai ja, čia buvo Emilis LTU, gero oro ir geros dienos.